Garbėzui Kristui, mėly Karmelitų kanalo prenumeratoriai ir svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą, kuri vyks vasario 23 dieną, antradienį. Viešpatie, atverk mano lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundito ir kentėjusio. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundito ir kentėjusio. Ateikite džiaugsmingai viešpačių gėdokim, šaukime iš džiaugsmo mūsų išganimo uolai. Dėkodami eikime į jo artumą, džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmės. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundito ir kentėjusio. Juk viešpats didis Dievas, galingas karalius, visus dievus jisai valdo, jo rankoje visas žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso, jo yra jūra, jisai ją sukūrė ir sausuma padaryta jo rankom. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundito ir kentėjusio. Ateikite jo pagarbinti ir pulkime kniupsti, klaupkimės prieš viešpatį mūsų kūrėją. Juk jis mūsų dievas, mes tauta, kurią jisai gano, kaimenė, kurią jis veda. Ateikite pagarbinti Kristaus, už mus gundito ir kentėjusio. O kad išgirstume šiandien, ką jis jums byloja, nebūkite kietai širdžiai kaip prie Meribos, kaip dykumoje Masos dieną, gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundito ir kentėjusio. Per 40 metų atgrasytoji karta man buvo. Tariau, tai žmonės, kurių širdis paklydo. Mano kelių jie negerbė, todėl aš už jį prisiekiu. Jie neįžengs į mano atilsio kraštą. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundito ir kentėjusio. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius, amen. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundito ir kentėjusio. Teisybė saulė, Kristau, jau sklaidykis sielos sutemas, šviesa dorybių te sugrįž, nes žemė į dieną gražinė. Laiminga laiką dovanok, širdim suteikia atgailą, tai jas maldoj panirusias, gerumas tavo perkeičia. Padėk atgailaujantiems iškest visus nepriteklius, nes tavo didžios dovanos kaltybių naštą lengvina. Diena tavo ištairti, atgyja visa tavyje, ir mes šią dieną džiaukimės, malonint grįždami per ją. Trejybė gailestingoje pasaulis visą šlovina, malonėje atnaujinti, jie naują giesmę gėdame. Amen. Amen. Tasai, kurio širdis yra, o rankos nekaltos, įkopsi viešpaties kalną. Tasai, kurio širdis yra, o rankos nekaltos, įkopsi viešpaties kalną. Viešpaties yra žemė ir visa, kas ją pripildo, pasaulis ir visa, kas jame gyvena. Nes tai jis ant gilių vandenų jį pastatė ir įtvirtino virš požemio upių. Kas įkops į viešpaties kalną, kas galės įeiti į šventąją jo buveinę? Tasai, kurio širdis yra tyra, o rankos nekaltos, kuris nesivaiko tuštybių ir artimui kreivai neprisiekia. Gaus jisai iš viešpaties palaimą, teisų atlygį iš Dievo gelbėtojo savo. Tokie yra bendrija visų, kurie jo ieško, ir Jokūbo Dievo veido ilgis. Pakelkite savo saramas vartai, plačiai atsiverkite amžinosios duris, tai įžengia garbės karalius. Kasgi tas garbės karalius, tai viešpas narsus ir galingas, viešpas kautinių galiūnas. Pakelkite savo saramas vartai, plačiai atsiverkite amžinosios duris, tai įžengia garbės karalius. Kasgi tas garbės karalius, tai galybių viešpas. Jisai yra garbės karalius. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen.
tasai, kurio širdis yra, o rankos nekaltos, įkops į viešpaties kalną. Savo darbais šlovinkite amžių karalių. Savo darbais šlovinkite amžių karalių. Te būna pašlovintas amžinai gyvenantis Dievas, nes jo karalystė tveria per amžius. Jis ir nuplaka, ir pasigaili, nublaškė mirusiųjų pasaulio gelmę. Parveda iš gilios bedugnės, iš jo rankos niekas ištrūkti negali. Šlovinkite jį tautos Izraelio sūnus, nes jisai tarp jų jūs sklaidė. Ir ten jis parodė savo didybę. Aukštinkite jį akivaizdo visų gyvųjų, nes jis mūsų viešpats ir mūsų dievas, jis mūsų tėvas, jis dievas per amžius. Nors ir nuplaks jūs už nedorus darbus, bet vėl bus visiems jums gailės. Jis iš visų tautų jūsų rankios, po kurias esate išblaškyti. Kai grįšite pas jį visa širdimi ir visa gyvastimi savo, elgdamiesi teisiai jo akivaizdai. Tuomet jis ir daugiau nesislėps nuo jūsų, vėl atgręš į jūs savo veidą. Todėl dabar apmąstykit, ką jis yra jums padaręs. Garsiai dėkokite jam garbinimo žodžiais. Šlovinkite teisumo viešpatį, aukštinkite amžių karalių. Savo tremties šalyje aš jį išpažinsiu. Jo galybę ir didybę parodysiu nusidėjusiai tautai. Sugrįžkite pas jį nusidėjėliai ir darykite, kas teisų jo akivaizdoje. Galbūt jis pažvelgs į jūs maloningai ir bus jums gailestingas. Aš tuo tarpu aukštinu savo dievą dangaus karaliuje, mano gyvastis džiaugės. Te kalba visa tauta apie jo didybę, Jeruzalė jį, tai išpažįsta. Garbė Dievui tėvui ir sūnui ir šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Savo darbai išlovinkite amžių karalių. Dera įgarbinti doriesiems. Džiugaukite viešpatie jūs teisėjai, dera įgarbinti doriesiems. Lyra viešpatį šlovinkit, skambinkit jam dešimtstygę arfą. Gėdokite jam naują giesmę. Šmaiščiai, lieskite stygas, džiaugsmingai valiuokit. Juk teisus mūsų viešpatės žodis ir patikimas kiekvienas jo darbas. Įsmyli, kas teisų ir teisinga. Ištikima viešpatės meilė, aptivindyta žemė. Viešpatės žodžių sukurti yra dangus, jo burnos alsavimo visos galybės. Jis sutelkė jūros vandenis, tartum į maišą. Į saugyklas jų gelmenis uždarė. Tegul visa žemė viešpatės bijo, te gerbė jį visi, kas pasaulyje gyvena. Juk jis tarė ir visada pasidarė. Jis įsakė ir vis atsirado. Viešpat tautų užmačias vėjais paleidžia, jūsų manimus niekais paverčia. Viešpatės užmojais tveria per amžius, jo širdies godos eina iš kartos į kartą. Laiminga tauta, kurios dievas yra tai viešpats, tauta, kurią jis paveldų savo išsirinko. Viešpats žvelgia iš aukštybių, jis mato visą žmoniją. Iš savojo sosto, kur viešpatauja, stebi visus gyvenančius žemėj. Tasai, kuris sukūrė jų širdis ir tyrė visus jųjų darbus. Ne pulku didis apsaugo karalių, galinga jėga neišgelbsti galiūno. Tikintis pergalės, žirgų beviltiška kliautis, nepadės jai, nejau eikliausi ristūnai. Tai viešpat globoja tuos, kurie pagarbiai jo bijo ir ištikima jo meilė pasikliauja. Kad iš mirties nasrų jų gyvastį išplėštų ir bado metu išsaugotų gyvus. Viešpatyje mūsų viltis, jis apsauga mums ir skydas. Džiaugiasi juo mūsų širdis, jo šventuoju vardu pasikliovę. Telydė mus viešpatie tavo ištikimoji meilė, nes į tave nuolat mes žvelgiame.
Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius amen. Dera įgarbinti doriesiems. Grįžkite pas mane visa savo širdimi, pasninku, verksmu ir raudojimu, perplėškite savo širdis, o ne drabužius, grįžkite pas Viešpatį savo Dievą, nes jis maloningas ir gailestingas, kantrus ir kupinas gerumo, pasiruošęs atleisti, o ne bausti. Jis mane išgelbės nuo medžiotojų kilpos. Jis mane išgelbės nuo medžiotojų kilpos. Ir kalbų apgaulingų. Nuo medžiotojų kilpos. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Jis mane išgelbės nuo medžiotojų kilpos. Viešpatie, išmokyk mus melstis, kaip ir Jonas išmokė savuosius mokinius. Viešpatie, išmokyk mus melstis, kaip ir Jonas išmokė savuosius mokinius. Šlovė Viešpačiu Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė ją išvadavimą. Jis pažadino gelbėtoją mums galingą, savo tarno Dovido namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Jog mus išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tuo jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandorą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotims iš priešų rankos, be baimės jam tarnauti. Šventumu ir tiesumu jo akivaizdoje per visą savo gyvenimą. O tu, vaikeli, būsi vadinamas aukščiausiai pranašu, nes tu eisi pirmą Viešpaties jam kelią nutiesti. Tu mokysi jo žmonės pažinti išganimą, iš nuodėmių atleidimų. Dėl širdingiausio mūsų Dievo gailestingumo, mus aplankė šviesa iš aukštybių. Kad apšviestų tūnančius tamsoje ir mirties sunksmėje, kad mūsų žingsnius pakreiptų į ramybės kelią. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Viešpatie, išmokyk mus melstis, kaip ir Jonas išmokė savuosius mokinius. Kristus davė mums save kaip duoną iš dangaus. Šlovinkime jį ir nuolankiai prašykime. Kristau, gyvoji duona ir sielo atgaiva, stiprink mus. Kristau, gyvoji duona ir sielo atgaiva, stiprink mus. Viešpatie, pasotink mus prie Eucharistijos stalo, kad kuo gausiau mumise reikštųsi tavo velykinės dovanos. Kristau, gyvoji duona ir sielo atgaiva, stiprink mus. Padėk mums saugoti tavo žodį taurioje ir geroje širdyje, kad užaugintume kantrumo vaisių. Kristau, gyvoji duona ir sielo atgaiva, stiprink mus. Mokyk mus uoliai kartu su tavim darbuotis, gerinant pasaulį, kad per bažnyčią visuose žemynuose išplistų taika. Kristau, gyvoji duona ir sielo atgaiva, stiprink mus. Prisipažįstame Viešpatie, kad tau nusidėjome. Savo išganingąją malonę, naikink mūsų kaltes. Kristau, gyvoji duona ir sielo atgaiva, stiprink mus. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninės prašymus ir maldavimus Dievui. Kristau, gyvoji duona ir sielo atgaiva, stiprink mus, Tėve mūsų, kuris esi danguje. Teesie šventas tavo vardas, teesie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Pažvelk Viešpatį į savo šeimą ir kūno savitvardos nuskaidrintai mūsų dvasiai. Įkvėp gyvo tavęs pasilgimą. Prašom per mūsų Viešpatį Jėzų Kristų tavo Sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyvena ir išpatauja per amžius. Viešpats mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogio ir te nuveda amžinai gyvenimą. Amen. Dėkojams jums už bendrą maldą ir buvimą kartu.